Sveiki, bičiuliai, studijoje prie mikrofono Eglė ir Liudas ir šiandien Žaliojo kanalo rubrikoje mes kalbame su Alytaus regiono atliekų tvarkymo centro direktoriumi Algirdu Reipum. Labą dieną. Ponas Algirdai, vasara baiginėjasi, bet ko gero problema, apie kurią mes šiandien kalbėsime, o paliesime keletą temų, yra aktuali. Tai yra maisto atliekų konteinerių neištraukiantis gyventojai. Jūs jau siunčiat pranešimus, diskusijos verda. Kame problema? Na, natūralu, kad biologinės atliekos, nes taip bendrai vadinamos biologinės atliekos, tai ir virtuvės, ir maisto, ir žaliosios atliekos, kurios susidaro, tai natūralu, kad jų daugėja na, šiltuoju metų laikotarpiu. Ir pats epogėjus buvo rudenį, taip. Kai imam derlių, kai viskas užaugo, nes šiltuoju laikotarpiu fotosintezės būdu jų daugėja, apimtis daugėja, todėl natūraliai mes šitą klausimą keliam ir aktualinam, nes pusė visų komunalinių atliekų yra biologinės atliekos. Ir jų tinkamas tvarkymas iš tiesų užtikrina nu, ir bendrą komunalinių atliekų kiekio mažėjimą ir pačią sėkmę. Pranešimai išsiuntinėti, kokios gyventojų reakcijos, nebejoju, kad ar atsas jūsų laukia? Įvairios, aišku, dalis visuomenės iš tiesų sako, tai kaip ir kažkada sakėt, aš neturiu, aš viską suvalgo, gyvulėliai viską suvalgo, ten... Ir taip toliau, tai gal mes ten paliesim įvairių tų aspektus, tų atliekų, kokios jos yra. Kiti sako, aš viską kompostuoju absoliučiai, ką įmanoma. Ir, o dalis, manau, didžioji dalis, tai jie tiesiog nu, neperžengia to žingsnio, pirmo nežengia. Nežengia, nes tikrai tų atliekų turi, nes visi tyrimai mišrių atliekų rodo, kad 30 visų komunalinių mišrių atliekų yra biologinės atliekos. Iš vienos pusės, ar yra gyventojai, kurie, na, dažnai tokiose situacijose, kai žmonės pasijaučia, palaukite, aš čia kažko nesuprantu, galbūt man parodykite teisės aktus, kurie mane dabar reglamentuoja mano gyvenimą tvarko ir kaip aš turiu tas maisto atliekas rušiuoti, ko jūs prie mane skimbate, pas mane atliekų nėra, aš nevartoju, na, šventą dvasę gyvenam tik orų. Na, iš tiesų, tai su biologinėm atliekom Lietuvos valstybė nu, tik pradeda. Nes jeigu ten apie pakuotės, apie kitas atliekas, tai jau kelis dešimtmečius buvo diskutuota ir jau žmonės žino. O tos biologinės atliekos, nu, tai natūraliai jos keliauja į mišres ir niekas ten apie jas daug nediskutavo. Dabar kaip jau Europos komisija nustatė, kad valstybės narės privalo atskirai surinkti biologinės atliekas visose urbanizuotose teritorijose ir Lietuva įvedė privalomą savivaldybėm reikalavimą ir nuo kitų metų sausio pirmos visoje Lietuvoje visose urbanizuotose teritorijose turi būti surinkta. Ką reiškia urbanizuot? Reiškia nebūtinai miestas ar ką, bet jeigu yra kažkokios teritorijos, miestelių, gyvenviečių, kurios, nu, turi bendrai, net ir seniūnėje turi 2000 gyventojų, jau galima laikyti, kad jinai urbanizuota teritorija. Ir kodėl tas urbanizuotas? Kadangi žmonių tankumas padidėja. Padidėjus žmonių tankumo ir organinių atliekų tinkamas tvarkymas yra labai svarbus. Nes jeigu tu neturi sklype tinkamos vietos, jeigu tu kompostinę darai šalia kaimyno tvaros, jeigu ten vieno kompostinė kito namo šalia, jeigu ten kažką aš netvarkingai darau, neprižiūriu ten, ar ten kažką įmečiau ir ten pritraukė graužikus ir taip toliau rievo. Tai nu, toksai yra labai didelis. Ir nemažai tų skundų žmonių skundžiasi, kad tas kompostavimas nevyksta tvarkingai. Tai kaip ir mes daug dalykų ir netvarkingų namų, netvarkingos teritorijos, lygiai tas pats vyksta ir su šitom. Tai todėl reikalavimas atskirai surinkti, išvežti tas biologinės atliekas, kurių negalima kompostuoti. Tai yra vienas reikalavimas, kitas yra reikalavimas ir kompostuoti. Nes visų atliekų neįmanoma išvežti.
Ir nereikia. Ir tas, kurias galima saugiai be kažkokio poveikio aplinkai ir kaimynam sukompostuoti, reikia kompostuoti. O jeigu šeima, įsivaizduokim, gamina per metus toną atliekų, nu, trijų asmenų šeima. Čia yra toks standartinis paskaičiavimas. Jo, jeigu yra, vidurkis, tai 500 kg, reiškia, turim sutvarkyti, sukompostuoti arba įmesti maisto ir virtuvės atliekų konteinerį. Jo lab, kad sistema yra, ar ne, išdalinote virš, jeigu aš tiksliai prisimenu, visame regione kokia virš 10 000 konteinerių, tai įspūdingi skaičiai. Vadinasi, priemonės yra, įrankiai yra, trūksta ko? Tai dalis žmonių, aš sakyčiau, geriausiai regione tai Alytus. Nes alitiškiai jau seniai norėjo, kad būtų atskirai vežamos biologinės atliekos. Akivaizdu, kad sutankėjo sklypai, kadangi pakilo nekilnojamo turto vertė, tai perskyrė sklypus, jie nėra dideli. Taip. Juose žmonės jau dabar nesiverčia žemdirbystę, aišku, sukompostavus nėra kur dėti komposto. Kitas dalykas, nėra vietos, kur pastatytai kompostiniai, nes aplinkui kaimynai. Na ir pagaliau kartų kaita yra, ar ne, jeigu vyresni žmonės vis dėlto stengiasi viską užauginti, ką tik įmanoma savo ten didelėsnėme ar mažesnėme sklype, tai dabar jaunoji karta jau renkasi kitą kelią, mano nuomonė. Be abejo, jeigu pastebėtumėt ir sodybas kaimuose, tai ten, kur dar senoliai gyvena, tai tvoros, ten dar kažkokie, o dabar krūmai, ar ten kažkokios daržovės ar daržai, o dabar jaunimas jau naujoji karta viską išgriovė, padarė pievelę šienauja ir viskas persišviečia, tik namelius ir dar, ir tai laikoma estetiška gražu ir visai kitokį gyvenimo būdą veda. Bet mūsų įpročiai keičiasi, nekartą minėjome sunkiausiai. Tai štai grįžtant vis dėlto prie šios problemos, prie maisto atliekų konteinerių, 10 000 išdalinta ir Jūs minėjote, kad Alytuje situacija yra geriausia, o štai aptarnaujate visą regioną. Kur situacija yra blogiausia? Kaimiškose vietovėse ar vis dėlto... Kaimiškose vietovėse mes nerenkam maisto atliekų, nes kaimiškose vietovėse, reiškia, yra prievolė visas atliekas, kurias galima kompostuoti, prievolė kompostuoti ir galima išmesti į mišrių atliekų konteinerį tik to, ko negalima kompostuoti. Tai jeigu ten gyvūninės kilmės atliekos, ten mėsos kažkokios atliekos, nes žmonėsgi ir tikrai perka žuvies ir žvejoja ir augina dar kažką, tai ir taip toliau ten irgi ir plunksnos ir visokie dalykai, kurie negali būti sukompostuojama namuose ir žmonės pastebėjo, kad daug tokių citrusinių vaisių, kurie apdoroti pesticidais, kad nepūtų, jie tiesiog nesiskaido ir jų kompostuoti neišeina. Taip pat daug kas užsiima žemės ūkių mato, kaip dabar viskas pūsta. Pūsta, tiesiog oboliai pūsta, viskas pūsta, slyvos pūsta. Ir kodėl? Todėl, kad jie užkrėsti grybinėm ligomis. Taip. Mes sutankėjus gyvenvietėm nepagalvojam, kad taip anksčiau, kaip būdavo, tai tokio ligų plitimo nebuvo. Na, viencedijos buvo, galima jo, sakyti. Ir dabar, jeigu mes vėl kompostuojam, kompostuojant namuose jokio temperatūrinio režimo negalima išlaikyti, jokio ten temperatūros, nes žmonės galvoja, kad lygiai tas pats kompostavimas vyksta centralizuotai. Centralizuotai pramoniniu būdu kompostuojant išlaikoma temperatūra ir maždaug 3 mėnesius buvo atliekos 55 laipsnių temperatūrą. Iš esmės naikinate visą tą... Jo, ir visi patogenai, visos sėklos, reiškia visi, viskas yra sunaikinama ir kompostas yra sterilus ir kas parsiveža, jis mato, kad neauga jokia pikžolė, neauga niekas. Ir patrešus ten vaismedį ir kažką, tai jokių ligų plitimo nėra. Gerai, ponas Algirdai, bet grįžkime prie mano klausimo, vis dėlto virš 10 000 konteinerių. Nežinau, ar jūs patvirtinsite, ar paneigsite, jog per pirmą pusmetį maždaug trečdalis gyventojų taip ir neištraukė maisto konteinerių. Daugiau netgi. Daugiau, ar daugiau. Ne? Kai kuriuose savivaldybėse ten prienų Birštono ar Nu, Alytaus rajonas dar tik nuo metų pradžios pradėjo, tai apie pusę tik tai konteinerių. O kaip Varėna, Druskininkai, Lazdijai? Nu, Alytus gal geriausia, sakyčiau, naudojasi.
Druskininkai, nu Varėna irgi, tikrai neišskirčiau, aš čia turiu visus skaičius, jų, mes tokią informaciją viešai išspausdinam, ją galima susipažinti kaip kokiai savivaldybėje, bet tikrai nežiba. Taip, kiek pranešimų maždaug išsiuntėt? Jeigu daugiau kaip trešdalis nei karto neištraukėt, siuntėt būtent tiems, iš kurių niekada ir nebuvo tie maisto konteineriai ištraukti iš jų? Siuntėm tik tiem, kurie nei karto neištraukė. Nei karto per pusę metų? Jo. Tai reiškia, jie visiškai... Nu, į tą sistemą neįsijungė. Jo, neįsijungė, jiems tai atrodo, kad... Ir tas informavimas ar įspėjimas, jis nėra tarp kitko, nes mes dabar, kai pradėjom vėl per naują privačius namus tikrint, nes aptvarkim dabar jau tos daugiabučius jau ir vėl grįžom prie privačių, pamatėm, kad prieš kelis metus turėdavom tų nerūšiuojančių kokius 6%, 5%, tai dabar 30% konteinerių netuština, nes biologinės ir pakuočių atliekos. Ir žmonės sako, va, mus neįspėjom, mes nežinom, mes ten taip toliau. Reiškia, tai vat todėl mes dabar kaip ir susijėjom mišrių atliekų konteinerių patikrą, žiūrėjimą, kiek mišrios atliekos yra biologinių ir kaip mes naudojamės biologinių atliekų tvarkymo infrastruktūrą. Taip. Tai pasirodo, nu, mokam dėjuot, mokam piktintis, bet nesinaudojam tom galimybėm, kurios yra suteiktos. Ir kas svarbiausia, žmonės galvoja, va, aš nemetu ten arba... Pas mane nėra tų biologinių atliekų, bet pažiūrėkim, kiek mes virtuvėje turim tų riebalų, ne, kiek turim ruošimo, kurių niekas tikrai nevalgė. Ponas Algirdai, čia galima padaryti juk paprastą eksperimentą, komunalinių atliekų konteinerį atsidarai ir matai kitą. Nu, tai mes, tai jo, mes ir matom, bet kad ten nu, tiesiog viskas yra... Tas, kas atrodo, nu, mums nepriimtina, vizualiai negražu, kažkas pašluostyta, kažkas nusivalyta, kažkas ten, nu, kaip ir, čia ne maisto atliekos, čia yra kažkoks, tai, nu, taip. Bet tai yra biologinės atliekos. Tai yra virtuvės biologinės atliekos. Reikia dar matyti laiko, kad žmonės įsisamonintų, nors ne vieną kartą ir su jumis apie tai esame kalbėję. Kasgi yra tos maisto atliekos ir ką reikia mesti į tą maisto konteinerį? Nebejoju, kad virš 10 000, jeigu jų išdalinta, tai iš tikrųjų kiekiai yra įspūdingi. Bet mano nuomonė čia yra tas įprotis. Taip yra lengviau, nes čia jau nereikia rūšiuoti. Ai, į bendrą numetu ir viskas. Ir po to keliauja į bendrą tą komunalinių atliekų konteinerį. Ir čia papildomas, net nežinau, įprotis turi susiformuoti. Nu, turim suvokti, kad namuose žmonių ne vienas. Dabar suvažiuoja anūkai, suvažiuoja svečiai, leidžia. Ir tas kiekvienas žmogus, jis turi turėti tą įprotį. Ir atvažiuoja, pavyzdžiui, iš Vilniaus ar iš Kauno ir pas mus. Ir pradeda mesti taip, kaip jie įpratę. Ir kol padarai ten ginčius ir mokymus savo namuose, kad vaikai ar anūkai taip rūšiuotų, kaip mūsų regione privaloma, tai čia kitas dalykas. Kitas nėra to suvokimo žmonėms, kad ten jeigu yra tikrai tvarkingų senolių, kurie kompostuoja, tik nu, išrauna be sėklų, ir reiškia metą, o pas mus dabar atvažiuoja ten į mėnesį kartą į tuos sodybą, ten viskas užėlę, reiškia tos visos pikžolės su sėklom ir metai kompostinę ar kompostuoja. Tada tą kompostą su visom tom pikžolių sėklom užsėja, ant galo supranta, kad ten neapsimoka nieko daryti tam sklype, nes jį užkrečiam ligom, užkrečiam pikžolių sėklom. Ir tai padarome patys. Padarom patys ir dar tada kaimynai pradeda piktintis, nes jis mato, kad tas sėklas neša ant jo. Tai jau jei tu kompostuoji, reikia labai didelio atsakingumo. Nes tu gali padaryti daugiau žalos. Tam, tai jeigu užsienį maždaug kompostuoja 17%. Iš tiesų labai atsakingi tokie kruopštus. Tikrai savo srities jie tą mėgsta, jie tuo gyvena, jie tuo... Bet kai tu pradedi, nu, kodėl neremontuojam ten patys tų mašinų ar dar ką? Buvo laikai, kai tai darėme. Jo, bet atėjo kiti ir aš sakyčiau, kad nereiktų piktnaudžiauti ir tuo kompostavimu. Taip, reikia kompostuoti. Visų niekas tuo atliekų neišveš. Gerai, ponas Algirdai, 17% ar ne Europoje kompostuoja, maždaug jūs sakėte, žmonės, kuriems tai yra ir gyvenimo būdas, kiek mūsų regione kompostuoja? Sunku nustatyti. Nu, sunku nustatyti, nes nuo kitų metų mes privalėsim kontroliuoti kompostavimą.
Reiškia, ir Europos komisijai negalima deklaruoti, nekontroliuojant, neprižiūrint, kiek yra kompostuotų, kiek jie turėsim daryti apklausą, svertinti kiekius. Nes kompostavimas namuose įeis į tų užduočių vykdymą. Nes visos savivaldybės privalo 80% visų komunalinių atliekų surinkti atskirai arba sukompostuoti namų ūkiuose. Tai šiandien reikia pasakyti, kad kompostavimas yra visiškai nekontroliuojamas. Nuo naujų metų žmonės turės deklaruoti, turės leisti įeiti į savo namų valdą, patikrinti kompostavimo konteinerio būklę. O, įsivaizduoju, kiek turėsite konfliktų. Tai be abejo, mes suprantam, kad čia, bet taip yra reikalaujama komisijos, kad jeigu iki 5% kompostavimo, tai galima be kontrolės, bet jeigu valstybė narė kompostuoja daugiau? Daugiau kaip 5%, privaloma kontrolė, privaloma, reiškia, ir tu, kiekvienas tvarkingai kompostuojantis turės teisę gauti rinkliavos lengvatą. Reiškia, jis mokės mažiau, kadangi jis atliekų nepristatys į didelių gabaritų atliekų aikštelės, į kompostavimo atliekų aikštelės, tai reiškia, nu, nebus galima, kad aš kompostuoju, bet vis tiek atliekos važiuoja, aš vežu kur noriu, tai kaip ta sistema bus administruojama, dar mums yra tokia myslė. Bet valstybė tą įpareigojo. Ir tikrai nei centras, nei savivaldybės nieko nesusigalvoja pačios apsunkinti gyventojus ar jiems ten sukelti galvos skausmą. Vėl tas Briuselis kaltas. Vėl bus taip kalbama, Europos komisija reikalauja ir štai dabar mes privalėsime ratso darbuotojus įleisti inspektuoti savo kompostavimo dėžes, savo nuosavybę. Na, problemų ko gero iš tikrųjų bus. Bet jeigu yra tokie reikalavimai, jie juk, ponas Algirdai, visi tie reikalavimai, jeigu mes kalbame tiek apie atliekų tvarkymą, tiek apie aplinkos sauginę problematiką, jie juk nėra vien tik tam, kad parašyti popieriuje ir priimti vienokį ar kitokį sprendimą, vieną ar kitą rekomendaciją ar privalomą direktyvą. Mes matome, kas pasaulyje šiuo metu darosi. Mes jaučiame tą, ar ne, ir visa tai yra tokios didesnės sistemos suvokimo dalis, bet kiekvienas iš mūsų, ko gero, labai dažnai neturime to platesnio mąstymo, mes matome tik savo kieme, savo bute, savo asmeninėme gyvenime ir visa kita atrodo į tą bendrą sistemą kažkaip neįsipiešia. Aišku, tai yra didžiuliai skaičiavimai poveikio vertinimo aplinkai. Ir netgi ir pats kompostavimas namų ūkiuose, jeigu jis vykdomas netinkamai, laikoma kaip taršo šaltiniu. Nes jeigu tas kompostas neturi drėgmės, jeigu jisai neturi oro, jeigu jis nemaišomas, jeigu nebadomas kažkokia, jeigu tai lygiai išsiskiria tos pačios metano dujos, lygiai taip pat, kadangi dedam baltyminius kažkokius, tai išsiskiria ir merkaptanai, ir sieros vandenilis, reiškia, ir nieko stebuklingo neįvyksta, negu kad savartinė. Tai komisija mano, kad reiktų geriau yra surinkti biologinės maisto ir virtuvės atliekas ir iš jų pagaminti metaną ir panaudoti energijai, nei tiesiog emisijas paleisti kiekvieno į orą. Nes kol gyvenom plačiai, kol galima buvo tos atliekos, nu, didelėse teritorijose jos pasklisdavo, tai jos vienaip kitaip suirdavo kitaip, jos oro oksidacijos būdu būdavo deguonies, o dabar mes norim mažam plotelį, mažam įrenginį, kuris kraunam ir ten mums net nesvarbu, ar ten yra oro, ar ten kažkas gyvena, kokios bakterijos negyvena, ar ten jos dirba. Paprastai žmogus atidaro po metų ir pamato, kad ten viskas stovi kaip buvę. Taip. Tada jis sako, ai, vežu tada į kompostavimo aikštelę ar kažkur tai. Gerai, dabar sugrįžkime prie mūsų pokalbio pradžios. Išsiuntėte pranešimus tiems, kurie per pusę metų nei kartą maisto konteinerio neištraukė. Minėjote, kad tokių yra daugiau kaip trečdalis. Kokie kiti žingsniai? Na, gavo jie tos pranešimus. Na, aktyvesni paskambino į ARASą, pabandė padiskutuoti, pasiaiškinti, kokie tolimesni jūsų žingsniai. Ne, tai reiškia visa. Yra savivaldybės atliekų tvarkymo taisyklės, kurios yra privalomos, už jų yra taikoma administracinė atsakomybė, nėra jokių dabar įspėjimų, yra iš karto nustačius piniginė bauda,
Nes valstybė pamatė, kad nu, neveikia ta visa kontrolės sistema, tai akivaizdu, kad neįmanoma tos kontrolės sistemos įdiegti nu, tik su žmogiškais resursais. Ta prasme, geranoriškumo principas čia jau nebeveikia. Ne, galbūt, ne, manau, kad didžioji dalis ir elgsi žmonių tinkamai. Tai nu, ir ten tikrai nereikia jų įtarinėti, kad jie ten kažkaip darys kažką, bet tam, kad aplinkos kokybė arba gyvenimo kokybė būtų ir gerai besielgančiam, reiškia, jo kaimynas turi tinkamą elgti. Tai tam, kad tai užtikrinti žmogiškaisiais ištekliais, reiškia, važiuoti, tikrinti mašinom, yra per brangu ir neracionalu iš kitos, tai lygiai taip, kaip dabar mus nufotografuoja ant kelio ir atsiunčiamam pranešimą, lygiai taip pat mes kompiuteriuose matom, kokį tu konteinerį kiek karto ištustumė. Jeigu tu netrauki pakuočių konteinerio ar ten stiklo konteinerio, jeigu tu netempi to konteinerio kažkiek, tai, tai reiškia, nevykdai atliekų tvarkymo taisyklių. Ir tai bus kaip įrodymas, kad tu nevykdai prievolių, kurias nustatė savivaldybė. Ir po to eina baudos. Ir eina bauda. Tai čia yra pirmas įspėjimas, tai nėra toks, kad čia nieko nereiškia ir nieko. Tai reiškia, kad tikrai mes įspėjom, kad tikrai jūs turite laikytis. Aišku, mes dabar tų žmonių tikrinsim mišrių atliekų konteinerius, ar ir jie meta, ką jie meta ir taip. Ir be abejo, kad nu, tam tikra tvarka ir prievolė laikytis nustatytos tvarkos yra privaloma. Ir tai yra gėris visai visuomenė. Kokio dydžio baudos? Aš nenoriu tom baudom gazdinti, čia iš tiesų ne tas yra tikslas ir priemonė, bet žmonės turi suvokti, kad yra pasamdytos mašinos, kad jos važiuoja, jos teršia orą, jos išmeta anglies dvideginį. Ir jei jos važiuodamo 17 kartų tuščiai, bet liekų, tai kur čia aplinkosauga? Ką, kokį tada mes ten kuriam? Reiškia, arba mes tada visi naudojamės tą sistemą, arba iš vis tada nu, nėra prasmės nieko daryti, nes... Suprantu, ponas Algirdai, dabar pasiremkime tam tikrą patirtimį, kuri yra, pavyzdžiui, Europoje, Skandinavijos šalyse. Jūs kalbate apie tą žmogišką monitoringo sistemą, ar ne, raso specialistai kontroliuos, kiek ten konteinerių. Na, tokioje Švedijoje, nežinau, galbūt ilgaamžės jau tradicijos, ten vienas kita kaimyną kontroliuoja. Pati geriausia kontrolė yra monitoringo sistema ir ten neduok dieve, jeigu tu kažką ne taip padarai su šiukšlėmis, tai kaimynas su tavim ne tai, kad nesisveikins, bet jis nepabijos prie tavęs prieiti ir atvirai į akis tau pasakyti. Švedijoje tikrai man tekia nemažai būti ir stažuotis, tai ten kontroliuoja pirmiausia visuomenės nuomonė. Taip. Ir jinai labai griežta. Ir jeigu tu negali būti normalus partneris ir kaimynas, jeigu tu nesilaikai visuotinai priimtų taisyklių. Ir tu jau negali reprezentuoti save kaip patikimo arba žmogaus, su kuriuo tu tai labai veikia stipriai. Kitas dalykas iš tiesų yra labai griežta kontrolė. Tai man tai buvo šokas, kad 3 kartus tave pagavo neišrūšiavus, į tave metą iš komunalinio būtų, iš to municipalinio būtų. Taip. O ten dauguma būtų yra municipaliniai. Ir pavyzdžiui, būtų gyventojai net nežino, kiek jie moka už atliekų tvarkymą, nes moka, jie tik nuomą moka, reiškia, į tą nuomą eina ir tas atliekų. Bet griežčiausias laikymasis tų taisyklių. Nes jeigu dalis visuomenės jos nesilaiko, tai tada nėra jokio moralinio pagrindo reikalauti iš kitų tų taisyklių laikymų. Kągi, norisi palinkėti, kad iš tikrųjų mes visi tai pažvelgtume šiek tiek plačiau ir tie, kurie gavo šios pranešimus, kaip minėjo ponas Algirdas, vis dėlto bus ir kontrolės, monitoringo sistema ir kaip išlipti iš savo to super individualaus mąstymo, kad aš gyvenu visuomenėje, bet visuomenės taisyklės man negalioja ir aš galiu elgtis taip, kaip nori. Tai yra dar mūsų visuomenė šiek tiek gaju, sutikite su tuo, ar ne? Tada, kai man patogu, aš naudojusi bendrų gėrių, bet kada man nepatogu, tada aš sakau, ne, čia jau ponai nesikiškite, čia mano asmeninis reikalas. Čia matyt bendra dar ateities problema, kad tas bendras gėris arba bendros taisyklės, jos devalvuojamos, kažkaip manoma, kad jos neneša bendro gėrio ir
Ir matyt, visuomenė save taip greuna ir toleruoja tą grevimą. Ir ta raida visuomenės sako, kad po tokio visiško liberalizmo, visiško ateina diktatūra. Taip, na, nes tikėkime, kitaip visuomenė negali išgyventi. Dabar sugrįžkime dar prie vieno klausimo. Štai ne per seniausiai ratos steigėjai, tai yra savivaldybių atstovai, vadovai, merai, vicemerai, administracijų direktoriai buvo susirinkę į tam tikrą susirinkimą. Ten buvo ir aplinkos viceministrai, ir konsultantai, ir ekspertai. Jeigu galima koncentruotai pagrindinė svarstymo tema ir kokie, jeigu ten buvo kažkokie tai rezultatai viso to pasitarimo, šiandien apie juos galima kalbėti ar ne? Na, pirmiausia, tai vis tiek bet kokia viešoji paslauga kainuoja. Ir visi norim, kad ta paslauga būtų skaidri, kad tikrai visi žinotume, už ką mokam, kaip mokam ir mūsų regione iš tiesų ta tokia metodika, tvarka, jinai buvo gana aiški, ir, bet valstybė įvedė naują į teisinį reguliavimą. Kad ne visą kainą, bet apie pusę visos paslaugų kainos reguliuotų vertas, kuriam irgi mokam pinigus už tą, tada samdom dar papildomai auditus, kad tada samdom konsultantus, kad pagal tuos metodiką parengtų, nu tokia užsisuko ta visa mašina. Taip, biurokratinė piramidė statoma. Jo, ir aišku, kad visi nori kažkokio tai rezultato. Na ir kai suskaičiavo tas kainas, pamatė, kad nu ne taip gavosi taip, kaip buvo planuota. Bet čia buvo aplinkos ministerijos iniciatyva. Čia aplinkos ministerijos iniciatyva, nes jie galvojo, kad nu, kažkaip savivaldybės nesugeba, nekontroliuoja, ar jos ten nu, kažkaip nemoka paskaičiuoti, ar dar kažko. Tai. Ir jie du procesus darė nu, lygiai grečiai. Vienas procesas tai kėlė mokesčius aplinkos auginius. Aiškiai, ir tom savivaldybėm, kurios vykdė visas užduotis tvarkingai, tai kaip mūsų regionas. Tai užsienį tos savivaldybės nemoka tų aplinkos auginių mokesčių, nes jeigu tu nusipirkai ekologišką mašiną, ne, tai tau nuo kažkokio tai kiekio jau nebesiskaičiuoja ekologinis mokestis. Taip. O čia atliekose padarė, kad net ir tai, kas liko, vis tiek tave apmokestinam ir ten nuo 5 eurų iki 100 eurų. Ir reiškia, tas 100 eurų nubraukė visą tą naudą, rūšiavimo tą. Ir dabar nu, visi tą supranta nesamoninga tą principą, situacija, taip. Nes iš vienos pusės galvojo, kad kainų kontrolės komisija sumažins kainas, o dabar jinai padidino tas kainą. Reiškia, ir iš tiesų dabar Seime yra registruojami įstatymo projektai, kad atleis savivaldybės nuo aplinkos sauginių mokesčių, kurios gerai tvarko ir tik tai tos blogiosios. Tai, na, tai tada paskatinimo kažkokia sistema pradėtų veikti, o dabar jeigu lygiavos principas, tai kur tas... Nu, tu žmogui logiškai negali paaiškinti, kas įvyko su ta visa kainodara, nes jisai... Sažiningai besielgdamas, jis neturi, nu, tos, jis nemato tos naudos. Taip. Tai yra vienas tas aspektas, kitas aspektas, kad reiškia, kuriama metodika pirmą kartą. Niekas persiskirstė tos lėšos tarp savivaldybių, nežinia, kaip tą solidarumą išlaikyti tarp savivaldybių. Tai ministerijos po visos diskusijos atsakymas toks, kad nu, žinot, dar mes kažką galvosim, o jūs darykit dar kaip darėt. tai va toks yra atsakymas. Ponas Algirdai, ar tai nereiškia, kad vis dėlto svarstant, tai kuriant įvairias naujas sistemas, galbūt pirmiausia reikėtų pradėti nuo specialistų, realių specialistų dirbančių tą darbą ir po to tik tai kurti dokumentus, įstatymus, po įstatyminius aktus, o ne atvirkščiai mes sugalvojame, ką mes ten norime padaryti, tai ministerijoje nuleidžiame į apačią, o jūs paskui čia kapstykitės. Man rodos, reikėtų tą įstatymų kūrimo piramidę šiek tiek apversti. Na, bet koks diegimas yra sudėtingas. Taip. Ir ten visko apskaičiuoti, vertinti iš tiesų yra labai sunku. Ir iš vienos pusės mes norim valingumo, kad valdžia būtų valinga, ryštinga, ne, kad jinai primtų sprendimus. Iš kitos pusės mus erzina, kad kažkokie sprendimai neapgalvoti. Tai mes siūlėm, kad nu, tai paimkit kažkokį savanorių regioną ir pamodeliuokit, pasižiūrėkit, kaip veiks,
ar funkcionuos, ar tikrai na, bus padaryti nauda. Pilotinį variantą. Jo, padarykit, tada iš klaidų ir bandykim padaryti tada tą visą Lietuvą tuo bandomojų triušio. Dabar... O jūs sutiktumėt būti tuo pilotiniu projektu, jo lab, kad na, vis tiek Aracas yra lyderis, jeigu kalbėti apie atliekų tvarkymą visoje šalyje ir tiek naujojų diegimas, tiek pačios sistemos kūrimas ir taip toliau. Alytaus regiono atliekų tvarkymo centras sutiktų būti tokiu pilotiniu projektu? Manau, kad ne, nes vienas dalykas, tai Europoje nereguliuojama atliekų kaina, nes neįmanoma pasverti, nustatyti tikslų kiekį. Kitas dalykas, jeigu jau reguliuoji, tai reguliuok viską. Supranta, tai pavyzdžiui, sureguliuoja RACO dalį, bet visą privatų sektorių, kuris dalyvauja didelę, nieks nereguliuoja, nieks nežiūri, ar viešasis pirkimas buvo optimalus, ar jis buvo ekonomiškai pagrįstas. Ar nebuvo diktuojamos kainos tiesiog naudojantis rinkos trūkumą. Monopolinę. Teisė. Supranta, tai tu žmogui ir atsakyk tada iki galo, institucija valdiška, turi įvertinti, analizuoti, reiškia, ir pasakyti, kad tikrai ir pirkimai buvo atlikti tvarkingai. O dabar dalį skusto, dalį lupto, niekas nesusigaudys, ką ten, net pačios savivaldybės nesupranta, kuri dalis bus ten reguliuojama. Ir iš tiesų, tai Europa supranta, kad kuo to aukštesniu būdu tvarkai atliekas, tos brangesnės. Ir jeigu tu to nevertini, o tik tiesiog suskaičiuoji kainą, tu pamatai, kad pigiausia yra mišrios. Na, bet čia galime labai paprastą pavyzdį pateikti, kokybiškesnis automobilis, mažiau teršintis aplinką, tuo jis kainuoja brangiau. Sutikite su tuo? Nu tai taip, bet tada turėtų ir metodikos į tai atsižvelgti, vertinti, reiškia, bet įstatymai ir savivaldos chartija ir sako, kad tai yra savarankiškoji savivaldybės kompetencija, kad tikrai savivaldybė turi atsižvelgti į savo bendruomenės interesus. Europoje, pavyzdžiui, kadangi pramonė, įmonės, jos nori, dalyvauja komunalinių atliekų tvarkymo sistemą. Nori, nedalyvauja. Bet tada jos turi užtikrinti. Jo, nuo jų dalyvavimo priklauso kaina. Nu, kuo daugiau sutvarkai, taip. Jeigu jos dalyvauja, tai užtikrina mažis. Bet jeigu jos išeina arba jos nedalyvauja, tai reiškia, jie tokie migruojantys yra... Elementai. Todėl kainos įmonėm yra dvigubai didesnės negu gyventojai. Tai reiškia, atliekose tai nėra ekonominė kaina, tai nėra paskaičiuota kaina, bet tai yra prevencinės kainos, kurios sureguliuoja taip sistemą, kad apsimokėtų rūšiuoti, kad apsimokėtų neturėti mišrių atliekų ir kad nemaža kaštų dalis nukeliautų ant pramonės, kuri iš vienos pusės savivalda jai turi sukurti pajėgumus, bet nėra garantuota, kad tais pajėgumais bus naudojamas. Taip. Tai šita yra, kaip ir dabartinėje situacijoje paminta, tie principai paniminti, reiškia, tada mes užkraunam visus kaštus ant pačių vargingiausių, biedniausių ir pažeidžiamiausių, kurie negali gintis. Taip, sutinku. O taip gaunasi visa ta tvarka. Na, aš tikiuosi, kad mūsų klausytojams pokalbė su RACO vadovu Algirdu Reipu buvo įdomus. Tik primename keletą tokių akcentų. Virš 10 tūkstančių maisto konteinerių yra išdalinta, daugiau kaip trečdalis per pusmetį pasirodo, nieko nevalgė, negėrė, gyveno šventąją dvasę ir nesinaudoja tais maisto konteineriais, ieškodami įvairių pasiteisinimų. Apie 4000 mūsų regiono gyventojų jau gavo pranešimus, kodėl jie tai nedarė ir kaip sakė mūsų pašnekovas, vis dėlto tai tik tai darbo pradžia. Ačiū Jums šiandien už išsamų pokalbį, belieka palinkėti laužyti stereotipus visų pirma mūsų pačių mąstyme. Kiekvienas iš mūsų visuomenės narys, ko gero, galėtų būti tas geriausias kontrolierius, pradedamas nuo savęs, nuo savo šeimos, nuo kaimyno. Na ir tikėtis, kad vis dėlto suvoksime ta bendra sistema, mūsų visuomenės gyvenimo bendra sistema. Ačiū Jums. Ačiū labai. Žaliasis kanalas arba 5 minutės aplinkai.